Šiandien Partizanų keliuose istorikas Kęstutis Kilinskas dainininkei Vaidai Genytei pasakos apie legendinio partizanų vienytojo ir vado Juozo Vitkaus gyvenimo kelią. Kazimieraičio slapyvardį pasirinkęs partizanas turėjo aukščiausią tarpukario Lietuvos karinį laipsnį tarp laisvės kovotojų. Jis buvo pulkininkas leitenantas. Jis buvo aukšto rango karininkas, pulkininkas leitenantas, tarpukario Lietuvos kariuomenės. Nu, vienintelis tokio rango žmogus. Ir jisai čia labai aiškiai viską mėgino centralizuoti, kurti karinę hierarchiją, kurti karinės struktūras, vienyti partizanus. Ir, pavyzdžiui, jisai netgi nubrėžęs ir parengęs kartu su Pietų Lietuvos partizanais partizanų protokolą, kuris vėliau buvo perkeltas į 49 metų nepriklausomybės deklaraciją, kurią mes dabar minim kaip atmintina. Vien Juozo Vitkaus karinis laipsnis turėtas, tai yra pulkininkas leitenantas, darė įspūdį eiliniams partizanams ir tiems jų vadams. Įgytos žinios tarnybos metais, aišku, tai yra karo mokykloje, savo praktikoje, nenuėjo veltui, o tai rado pritaikymą realiame gyvenime. Jeigu taip žiūrėti jau kas nuosekliau į tą karą įsilieja ir ilgiau įsilaikė, tai Vitkus Kazimieraitis tikriausiai būtų aukščiausio laipsnio, pulkininkas leitenantas. Ir aišku, jis jau buvo, kartais buvo atkyla klausimas, o kur tie visi pulkininkai, kodėl jų tiek mažai ir vat, Kazimieraitis, čia galim skaičiuoti ant vienos rankos pirštų. Bet, nu, pažiūrėkime ir patį Kazimieraitį, jis jau daugeliui tų partizanų, kurie buvo aplink jį, buvo, nu, visiškai tėviško amžiaus. Jam jau 45 metai, berods. Tuo metu buvo. Jo, jau link 45 metų, tai mes galim pagalvoti, tie visi pulkininkai, visi panašaus amžiaus, ar čia yra tokių žmonių karas, ta prasme, pulkininkai ir generolai štabuose dažniausiai per karą dirba. Tai Kazimieraitis nu atsidūrė tokiam štabe, tik ne tokiam, kokiam tikriausiai ruošėsi kariniai tarnybai, bet tas tėviškas amžius, nežinau, ir labai didžiulė pedagogo patirtis, nes jis ir dėstęs karinius dalykus, tai man atrodo labai jam pravertė jo autoritetas. Būdami jauni vyrai senelį laikė kaip tėvų. O tėvas, kas tai yra, ne? Reiškias, tai jisai ir pabara, ir pamokina, ir paaiškina, bet jisai iš esmės visą laiką linki gero. Kiek jūs dabar, sakykime, savo aplinkoj kažkokį tai žmogų galit pavadinti kaip tėvų, ne? Vat tai, o jį ten kovojantis vyrai laikė kaip savo tėvą. O šiaip garsas tai įspūdingas yra apie Kazimieraitį. Jeigu po jo žūties vietos partizanai tą partizanų apygardą, junginius pavadina Kazimieraičio vardu iš karto. Jo vardu, tai reiškia, jau legendinis vadas jau tuo metu buvo. Tuo metu legendinis. Ir čia, man atrodo, dar turėtumėm jam padėkoti už tai, kad jis nuo pat pradžių nuosekliai įvedinėjo partizanus į tokią labai aiškią struktūruotą kovą. Su įsakymais, įvairiais struktūrom ir panašiai. Jis kūrė sistemą, ant kurios iš esmės po to iš dalies, net galima sakyti, visas ne tik Pietų Lietuvos, bet ir iš dalies perėjo gal net ir per visą Lietuvą. Tai jis kūrė iš tikrųjų sistemą sunkiai, bet nuosekliai kūrė ir sukūrė. Juozas Vitkus, antrasis sūnus iš šešių Vitkų šeimos vaikų, gimė 1901 metų Mažeikių apskrities Tirkšlių valsčiuje. Tirkšliuose baigė pradžios mokyklą, vėliau mokėsi Mažeikių prekybos mokykloje, Telšių gimnazijoje, po 1920 metais įstojo į Kauno karo mokyklą. Po metų paskirtas į veikiančią Lietuvos kariuomenę, dalyvavo nepriklausomybės kovose. Baigė Kauno aukštuosius karo technikos kursus, pagavęs Lietuvos karo valdybos švietimo skyriaus stipendiją, studijavo Briuselio karo akademijoje. 1929 metais, gruodžio mėnesį, kai Juozas Vitkus įstojo į Briuselio karo mokyklą, jis įveikė labai svarbius, sunkius iššūkius. Visų pirma, turėjo išmokti prancūzų kalbą, pasirengti matematikos, fizikos egzaminams ir paaiškėjo, kad yra labai dideli skirtumai programuose ir šitam lygiui pasiekti reikia labai atkaklaus darbo.
Baigiamosius egzaminus akademijoje Juozas Vitkus išlaikė antras, pirmąją vietą egzaminų komisija pripažino Belgijos karalystės kronprincui Albertui. Baigęs įgijo karo inžinieriaus specialybę. 27 metais vedė pradinių klasių mokytoja Genovaitė Grybauskaitė, su kuria susilaukė 6 sūnų ir dukters. 36 metais paskirtas bataliono vado pavaduotoju, suteikus majoro laipsnį. 38 pabaigoje, gavęs pulkininko leitenanto laipsnį, pakviestas dirbti lektoriumi karo mokykloje. Buvo apdovanotas Lietuvos nepriklausomybės medaliu Gedimino 3 laipsnio ordinu Šiaulių žvaigžde. Prasidėjus karui, Juozas Vitkus pasitraukė iš Raudonosios armijos. Vokiečių okupacijos metais dirbo inžinieriumi, buvo Lietuvių fronto Vilniaus štabo narys, subūrė pogrindinę antinacinę bei antikomunistinę karinę Kęstučio organizaciją, dėstė pogrindinėje karo mokykloje inžinierijos disciplinas. Sovietams antrą kartą okupavus Lietuvą, Juozas Vitkus pasitraukė į Dzūkiją ir įsidarbino Kabelių girininkijoje buhalteriu, o vėliau priėmė lemtingą sprendimą – ginklu priešintis okupantams. Žvelgdami į partizanų pasirinkimus ir mano konkrečiai senelio padarytą apsisprendimą trauktis į mišką ir organizuoti pasipriešinimą, tai mes iš ties susidurėm su ta dilema, kuri šių dienų perspektyvoje greičiausiai būtų sprendžiama kitaip. Mes nenorime skursti, nenorime vargti, kentėti. Ir aukos terminas, ne, kad padaryk auką, atsisakyk kažko vardan kito, didesnio, kilnesnio. Šitas leitmotyvas turbūt nėra labai įprastas šiais laikais. Tai, va, tai tas toksai numokėjimas, reiškia, nu, neįsigasti vargo, nes žinai, kad nu, tai, kas svarbu gyvenime, turi savo kainą. Jisai buvo prisiekęs ginti tėvynę ir tą jisai darė. 45-ųjų pavasarį Juozas Vitkus įsteigė Dzūkų grupės partizano štabą, parengė jo pirmus direktyvinius dokumentus, vėliau suformavo Merkio rinktinę, po jo žūties pavadintą Kazimiraičio vardu. Dar po metų suformavo Pietų Lietuvos partizanų sritį ir buvo išrinktas jos vadu. Kazimiraitis parengė partizanų karo lauko teismo ir apdovanojimo nuostatus, taip pat išleido įsakymą dėl partizanų kovų istorijos rašymo. Be to pats rašė dienoraštį, kuriame stengiasi tiksliai fiksuoti visus reikšmingesnius įvykius. Kadangi buvo karo inžinierius, trumpus žmogus, tikslus žmogus, matematikas, taip, jo labiau patyręs karinę discipliną tarpukarėje, tai jisai vedė tokį mūšių dienoraštį, kur diena iš ne tik tai mūšių, bet apskritai partizaninio gyvenimo, kaip tarsi karinių dalinių toks veiksmų dienoraštis. Ir tenai labai aiškiai atžymėdavo, ką jisai tą dieną veikia. Bet tokia sausa kalba, tai nėra toks jausmingas dienoraštis. Tikslus. Jo, toks tikslus. Data, nu, ir jis atžymėjo, kada pulta jo, kas tokie žuvo ir panašiai. Norėdamas, kad pasipriešinimas būtų labai civilizuotas ir kova garbinga, jisai be abejo iš karto pradėjo diegti tiek drausminius nuostatus, vėlgi savotišką kario garbės kodeksą, parengė priesaiką, kuri įpareigojo kovotoje nesielgti kaip banditui ar plėšikui. 46. balandžio 23. Kazimiraitis kartu su kitais partizanų vadais pasirašė Lietuvos partizanų deklaraciją, skelbiančią pagrindinius Lietuvos valstybingumo atkūrimo principus. Jie pasirašė deklaraciją, kurioje iš principo įtvirtino pagrindinius bruožus, kaip turėtų atrodyti ta Lietuva, dėl kurios jie kovoja. Ir čia reikėtų pasakyti, kad nu, principinai tai labai brandi tokia politinė deklaracija. Lietuvos valstybinė santvarka yra laisva demokratinė. Suverenė valdžia priklauso tautai. Lietuvos valdymas vykdomas per demokratiniais rinkimais išrinktą Seimą, jo krašto vidaus statutą, reformų reikalą, ryšius su užsienio valstybėmis sprendžia Seimas. Tai va, ir Lietuvos partizanų vadai, paskelbdami šią deklaraciją, kreipėsi į lietuvių tautą ir toliau dar uoliai remti partizanų pastangas, kuo greičiau atstatyti Lietuvos nepriklausomybę. Tai 46 metais tikėjimas, man atrodo, buvo labai dar stiprus ir aiškus. Kiek vėliau jau buvo suprasta, kad vis dėlto sovietams pasipriešinti yra neįmanoma.